Sveiki, aš Martynas. O aš Ieva. Ir mes gimnazistai iš Šiaulių Didžvario gimnazijos. Šiais metais mūsų gimtasis miestas Šiauliai švenčia 777 gimtadienį. Todėl kviečiame visus pradinukus, darželinukus, gimnazistus, progimnazistus ir studentus švesti kartu su mumis. Šiaulių pėsčiųjų bulvare nuo pirmadienio ketvirtadienio vyks įvairiausi renginiai. Prie Didžvario gimnazijos šokti kvies tautinių šokių kolektyvas. Pėsčiųjų bulvare atgims Šiaulių istorija, o moksleivių namai kviečia į parką kartu kurti gimtadienio dovaną mūsų miestui. Šiauliai – saulės miestas, tačiau šiauliečiams linkime neišsenkančio optimizmo, šypsenų veiduose bei gerbti ir tausoti savo miestą. Su gimimo diena, Šiauliai!